Tiesiog apie Figaro vaidmenį, kas tai yra per vaidmuo, dainininkui, kuo jisai yra. Nes tai vis dėlto yra vaidmuo specifinis, įdomus, tai vat kuo jisai įdomus yra tau. Šiaip man iš esmės labai patinka dinamiški, daug veiksmų reikalaujantys vaidmenys. Tai Figaras tai čia, manau, į dešimtuką. Be abejo, tai labai sunkus vaidmuo, jinai vokaliai, nes tai gan aukšta partija. Be abejo, kada jau atidainuoju Kavatiną, aš kaip jau kauju, spektaklis eina į pabaigą. Tai aš tą vaidmenį jau dainavęs esu prieš porą metų, tokio bus įdomu, nes po to bloko spektaklių, ten berods virš 10 buvo spektaklių, aš nedainavau, tai dabar šiek tiek susigulėjus, tai man pačiam įdomu bus pažiūrėti, kaip vaidmuos susigulėjo, nes po to sekė šiek tiek dramatiškesni vaidmenys, nei Figaras. Todėl tai vėl bus. Be abejo, kiekvienas spektaklis tai yra iššūkis, nes daug nervų kainuoja šitas vaidmuo. Man jinai susikoncentruoti į tą pirmą veiksmą, sakykim taip. Su Figaro jau mane jau sieja nuo pats akademijos, nes tai yra mano buvo diplominis darbas. Ir mes baiginėjom akademiją su kursu, rodėm visą spektaklį. Taip, tai kadangi jau užsiminėjai, kad tai savaime suprantama nėra pirmas kartas, kai teko dainuoti Figarą, galbūt yra tekę atlikti šitą vaidmenį kažkokiuose įdomiuose pastatymuose, kurti įdomias interpretacijas. Ir kas tau pačia, patarkim, iš praeities variantų šito vaidmens pasirodė, na, toks įdomiausias potyris, tarkim, taip. Na, tai mano pirmas Figaras, tai yra mano, sakykime, bus dabar antras Figaras, antras pastatymas. Prieš tai dainavau Düsseldorfe, Klauso Buto pastatymę. Ten labai savotiškas, nes veiksmas nukeltas į vabzdžių gyvenimą. Vėl daugiau gal ten spektaklis vaikams ir vizualiai, daugiau vizualiai, nes ir dekoracijos, ir kostiumai labai efektingi. Ir be abejo, tai buvo labai sunkus vaidmuo, nes aš atsimenu, kai pradėjau repetuoti, visą laiką turėjau ten tokį padaryti dideli sparnai, ten užkulisiai labai siauri, ten jau reikėjo išmokti su jais vaikščiot po užkulisiai. Ir be abejo, pradėjus repetuoti, visą laiką buvo reikalaujama, kad aš Figaras daugiau lakstytų taip su lenktom kojom. Tai aš atsimenu, po pirmų repeticijų aš negalėdavau paeiti, nes taip visus raumenius skaudėjo. Plus, kad dar po to ir dainuoti, ir daug to veiksmo, ir toks labai įdomus buvo pastatymas, man labai patiko ir publikai labai patiko, labai buvo lankomas spektaklis, labai puikiai reaguodavo, labai linksmas. Šiek tiek ten vienoj scenoj reikėdavo ir režisierius reikalavo ten, kad būtų toks didelis chaosas, kad mes bartumėmės, kaip tik ten supuolė, kad dainavo iš Rusijos. Tiksliau, iš Kazachstano, iš Ukrainos, italas, aš, ir mes visi rėkėm, šaukėm savo kalbą. Tai jam tas labai patiko, nes čia antram veiksme. Ir publikai tas labai, labai, labai gyvas spektaklis. Ir čia, sakykim, gal daugiau klasikinis tas traktavimas Figaro yra. Ir kostiumai, ir, sakykim, scenografija, aišku, neskaitant automobilių. Be abejo, tai aš pradėjus repetuoti, tai vėl grįžta tie patys pojūčiai, nes tas labai daug lakstymo, labai daug, nes vakar po repeticijos buvau įsunktas visiškai. Ir sakykim, norėčiau, kad tas vaidmuo gal dar susigulėsis, bet aš manau, jeigu dainuoti, tai tik dabar jį reikia.